komandinė Jonavos ekipos pražanga. Rokas Stankevičius, Ignas Labutis, dar vienas jo tolimas metimas ir dar kartelį Ignas Labutis. Vėl prieš įdynės yra Mašauskas, liko tas už nugaros jis, Labutis iš tolė ir pataiko dabar ir Ignas. Galiniai, palangiškai pelnė tik 3 taškus ir juose Mantvydas Staniulis. Surinko savai komandai pataikyti. Martynas Zigmantavičius. Udras. Zigmantavičius į kraštą, Ignas Labutis iš toli, taiklus metimas. Na ir... Mantinga. Udras. Ir na čia jau koridorius. Visiška laisvė. Mantvydas Staniulis baigintis atakai skirtam laikui į sudo. Tritaškį metimą Staniulis. Labutis. Du taškai ir pražanga. Gynyboje Ryčio Vaišvilos auklėtiniai ir Ernestas Ežerskis skuba į priekį, bando imituoti metimą ir sugeba. Bobanzi ir Verden taipogi reikia atsikvėpti. Visų rungtynių jis žaisti negali ir štai čia. Atlikė 6 rezultatyvius perdavimus, 3 kamuolius atkovojo Tadas Pažėra, tačiau 3 kartus ir suklydo. Ignas Labutis. Sužaisti iki antrojo rungtynių kėlinio pabaigos. Labutis prašo dabar kamuolio arčiau krepšio. Gali šia be abejo žaisti vienas prieš vieną prieš kur kas. Ir Jonathanas Volkeris, Barauskas iš toli pataikė. Jis porą tritaškių metimų pirmajame kėlinėje dabar prameta šį, o Labutis... Ir Ernestas Ežerskis pradeda dar vieną ataką. Ir čia visiškai kiaura. Staniulis bei Haroldas Saprykinas. Toks palangos penketas trečioje kelnio pradžioje. Čia dabar Ignas Labutis antroji bandymu. Aleksandrovas prie jo prilipęs tiesiog. Šioje situacijoje Saprykinas, tačiau vėl skylės arčiau krepšio. Panaikinti tą dviženklį atsilikimą su Duva Mantinga tam... galimybės ir žaidėjus, kurie jūs tikrai turi su Duomantinė.
Kazlauskas, Hopsas. Dar viena klaida, toksai padrikas. Žaidimas kol kas, Rokas Stankevičius ir jo. Varžovus atvykusius iš Marijampolės Andrius Aleksandrovas su kamuoliu Kliučnikas. Ir toliau aktyviai ginasi Palanga, čia vos neperėmė kamuolio Bob Van Zeeverden, tačiau sėkmė. Dabar Martynas Zigmantavičius. Na, jam tai yra pirmoji tokia, sakyčiau, pirmasis toks testas. Galbūt, priminsiu, sezoną pradėjo KTU ekipoje ir tik sezono eigoje prisijungė prie... Tadas krepšininkai kol kas palydė. Emocingai gestais kiekvieną taiklų metimą klaipėdėčių. Zigmantavičius galbūt dabar. Taip. Vis tik ir sudėjimas yra toks, kad turbūt ir pats krepšininkas mėgsta daugiau. Ir bando energiją imti Aurimą Kiežą, tačiau galiausiai... Kamuolį Klaipėdos Neptūnas Akva servis stringa. Kol kas ši ataka penkios belieka šiai atakai. Džiugas Lavinskas. Kiek perteklinis įsireiškimas, tačiau čia du. Rokas Stankevičiaus taškai ir toks labučius. Jok panašiai atrodo šios ekipos aikštelėje sužaidžia. Sekundė dar likusi buvo Palangos atakai.